Kur jūs varot, mes pavėlosime lėktuvą? Kai Makalsterių šeima išvyko kalėdų atostogų. Ar praleidom lėktuvą? Ne, jūs pač laik. Ani pamiršo vieną mažą dalyką. Manėm, ką man bloga nuojaut. Ar žignat duris? Jo. Ar išjungia šveis? Ko mes da galim pamiršti? Kevina! Veins, gnome, alone. Pastarojame atsiautė plėšiką vadinant savam šlapesis plėšikas. Žinom, kad tu ten esi. Čia kalėdų senėlis yra Noel. Nežinkis, žmonės rybis. Tai mona numa, aš turant apsaugoti. Kur tau mam? Mo mam mašino. Kur tau tėvus nusidarė? Kur tau brolis ir sėsė šventorius? Kur tu gyveni? Aš negaliu tau sakyti, kodėl ne, nes tu keisti. Mums ir vaks. Ko vaks gal mums padaryti? Mums dor. Aš ir tu buvo. Tu vis dar tebės marva. Monės vardu ką, bet aš grįžtų pasaugsiu. Kur tu esi, mažas nenaudėlį? Aš anu nužmuš. Kodėl nusinuoja bats? Kodėl tu apsirengė to viščioks? Ves, palucis. Jie to reikia grįžti čia ką? Mes milą ten parvešėm. Vaikina. Vakarus buvus tiesiog vaks. Bet šiandien, cyra, numų sargas. Vaikina pasidavėt ar ištroški dar? Iš Džona Kendi. Aš turnuoju, kad tai bus geriausi tau kalėdų. Šeimos komedija, be šeimos. Veins, nu. A tu čia Veins? Mona aštuoni. A tu tikra mana, kad aš čia būčiau Veins? Aš taip nemanau.